ir į darbą, ir į sodą nuvažiuosite praktiškai su bet kokiu automobiliu. Tačiau vienas paprastesnių ir pigesnių variantų yra štai šis antros kartos Škoda Fabia. Šie modeliai buvo gaminti nuo 2007 iki 2014 metų, o 2010 metais buvo atnaujinti. Tiesa, atnaujinimas buvo labai kuklus, pasikeitė ne patys žibintai, o tai, kas yra už stiklų. Taip pat buvo atnaujinta variklių gama, bei kukliai atnaujintas šio automobilio salonas. Antros kartos Škoda Fabia buvo gaminami ant puikiai veikiančios Volkswagen Polo platformos. Tačiau šis automobilis yra gerokai praktiškesnis už Polo, nes jį galima įsigyti ir štai su tokiu universalo kėbulu. Būtent Škoda markės automobiliai galėtų būti vadinami praktiškumo etalonais. Būtų labai keista, jeigu šios markės modelis būtų nepraktiškas. Tad nuo šios vietos ir pradėkime. Sėskime į vidų ir pasižiūrėkime, kiek to praktiškumo mums siūlo antros kartos Škoda Fabia. Antros kartos Škoda Fabia iš tikrųjų yra patogus automobilis atsisėsti, sėdinę nusistatyti labai paprastai, jinai beje ir kilnojasi, net ir jeigu tai nėra gerai įrengtas automobilis, galima pasikelti ir labai aukštai ir taip pat nusileisti. Tai truputį užtrunka, bet nieko tokio. Vairo ratas reguliuojasi plačiu intervalu, tai tikrai ir susitraukia ir pasikelia, keičiasi aukštis, galima susirasti patogią savo poziciją. Tiesa, pasižiūrėjus į šį automobilį, nors ir jis yra labai erdvus ir iš pirmo žvilgsnio praktiškas, matosi taupimas. Kiekvienoje vietoje matosi, kad ant medžiagų yra pataupyta, nors ir jos kai kurios yra minkštos, tačiau tikrai nebrangios, tikrai tokios pigesnės kokybės medžiagos. Čia nėra netgi porankio, tad ilgesnėje kelionėje tikriausiai pavargs jūsų ranka, ją turėsite tiesiog kažkur pasidėti. Antros kartos Fabia automobilyje tikrai yra kur pasidėti savo daiktus. Štai vandens buteliukas lengvai telpa į durų kišenes, čia tilptų ir didesnis vandens butelis, čia taip pat yra ir tokios gumelės, kuriomis galite prispausti kažkokius dokumentus. Mažą vandens buteliuką lengvai įstatysite į štai čia esančius puodelių laikikliais, nors iš tiesų puodelių laikikliais jų vadinti nereikėtų, tikriausiai čia netilptų net vidutinio dydžio kavos puodelis. Vandens buteliukas taip pat laisvai telpa į pagrindinę daiktadėžę arba į virš jos esančią dar papildomą daiktadėžę. Jinai galėtų būti ir truputį didesnė. Savo mobilų telefoną ir piniginę galite pasidėti į atskiras tris skirtingas vietas. Štai čia, arba šalia vairo iš kairės pusės visai patogi daiktadėžė, arba štai čia esančioje kišenėlėje. Čia, kaip ir sakiau, nėra porankio, kuris turėtų kažkokią daiktadėžę, tačiau jo iš tiesų apart atramos nelabai ir reikia. Tiek apie šio automobilio priekį, atsisėskime į galą, pažiūrėkime, kokia situacija yra ten. Į galą įlipti šiek tiek sudėtingiau negu į priekį, durys neatsidaro taip labai plačiai. Atsisėdus paskui vidutinio ūgio vairuotoje nėra labai daug vietos keliams, galvai šiek tiek vietos dar yra, vietos yra labai daug pėdoms. Galima šiuo automobiliu važiuoti net ir avint kerzus. Ir jeigu vairuotojas nusileis sėdinę iki pat apačios, tikrai neprispaus jūsų mėgstamų batų. Čia atsisėsti pakankamai patogu iš tikrųjų. Per vidurį vietos yra truputį mažiau, sunkiau yra apžergti tą transmisijos tunelį, tačiau tai visai padorus automobilis atsižvelgiant į tai, kad tai yra kompaktiškas, nedidelis miesto automobilis. Kaip ir sakėme, antros kartos Škoda Fabia nuo Polo skiriasi tuo, kad šis automobilis siūlo universalo kėbulą. Ir štai atsidarę bagažinės dangtį, gauname puikaus dydžio bagažinę. Štai vienu spragtelėjimu suskleidžiame bagažinės tinklelį. Tai yra visai nebūdinga ekonominės klasės labai pigiam automobiliui. Čia taip pat galėsite įsidėti net ir labai ilgą krovinį, išimdami štai šią kišenėlę. Ją atgal įdėti truputį sunkoka. Į štai šią vietą galėsite sudėti savo maišelį, kuriame stačiai išliks stovėti jūsų gėrimai, o pati bagažinė yra tikrai gero dydžio. Tiesa, nors ir turi šiek tiek aukštokas lenkstuką, tačiau jisai yra padengtas štai tokia plastmasinė danga, kurios, na, nelabai lengvai subraižysite. Nulenkę galinės sėdynės, negausite lygių grindų, susidaro šioks toks laiptelis. Tačiau bagažinė yra ir štai tokios kilputės, kur galėsite pakabinti jūsų pirkinių maišelius.
Tiek apie šio automobilio bagažinę, o dabar atsisėsime į Fabiją ir pažiūrėsime, kaip jinai važiuoja. Antros kartos Škoda Fabia iš tiesų valdosi labai lengvai, lengvai sukasi vairo ratas, pavarų perjungimo svirtis nėra pati tiksliausia, tačiau ją operuoti, ją valdyti yra labai paprasta. Tiesa, kai kurie modeliai turėjo ir DSG transmisijas, jos veikia žymiai geriau negu praktiškai bet kokios kitos automatinės pavarų dėžės rinkoje. Tai tikrai verta paieškoti tokio modelio. Funkcijų valdymas šiame automobilyje yra labai paprastas, tiesmukas, čia nėra jokių išmanių lietimų jautrių ekranų, yra paprasti, aiškus mygtukai ir labai aišku, ką jie paspaudus daro. Norite pasireguliuoti šilumą, tiesiog pasukate rankenėlę tiek, kiek reikia, pasidarote stiprumą ir viskas. Nereikia maigyti jokių ekranų, viskas labai labai paprasta, galima sakyti, old school kelias. Variklių gama šio modelio tikrai nėra labai plati, nes didžiąją daugumą sudaro 3 cilindrų agregatai. Jie ekonomiški, tačiau jų garsas yra truputį klaikokas. Netgi mieste važinėjant, šiek tiek padidinus apsukas, galima išgirsti, na, tokį tikrai nerafinuotą garsą. Tikrai norėtųsi, kad tai būtų arba 4 cilindrų varikliai, arba pats motoras būtų geriau izoliuotas nuo vairuotojo. Matomumas visomis kryptimis yra tikrai geras, langai yra dideli erdvus, jeigu jūsų vaikai atsisės paskui jūs, jie galės lengvai žvalgytis į šonus ir matyti viską, kas jūs supa. Škoda Fabia nėra entuziastiškas automobilis. Jis tikrai neįtrauks tų vairuotojų, kurie tikisi prieš posūkius vėliau pastabdyti ar kažką panašaus. Ne, tam yra skirtos VRS versijos su 1,4 litro turbo varikliais. Tačiau, na, paprasti modeliai yra tiesiog transporto priemonė skirta nusigauti iš taško A į tašką B. Garso izoliacija šiame automobilyje yra vidutiniška. Atsižvelgiant į tai, kad tai yra ekonominė klasė, galima sakyti, kad vis tiek jinai yra vidutiniška. Gana aiškiai girdimas padangų triukšmas, o įsibėgėjus iki didesnio greičio girdisi ir vėjo švilpesys. Antros kartos Škoda Fabia puikiai tinka ne tik pažengusiems vairuotojams, bet ir senjorams arba pradedantiesiems. Tai praktiškas, nebrangus ir labai patogus automobilis. Kalbant apie variklius, reikėtų galbūt paminėti, kad į šiuos Škodos, būtent Fabio automobilius, tai yra mažesnės klasės automobiliai, turbūt dėl tos priežasties nėra montuojami galingesni Volkswageno grupės TFSI varikliai, į šiuos montuojami paprasti TSI varikliai. Kiek teko girdėti, domėtis ir susidurti, šie varikliai TSI yra patikimesni, truputį mažiau gendantis ir neturėtų kelti tiek problemų kaip galingesni kiti Volkswageno grupės, kurie montuojami į kitus modelius. Ką reikėtų dar atkreipti dėmesį prieš perkant, kad ir tuos pačius benzininius variklius, tai kaip dirba kuro sistema, žiūrėti ar nėra klaidų, ar nėra kažkokių defektų nesimato, nes būna pasitaiko įvairių dalykų, įvairių gedimų, kad net ir benzininiam varikliam gali atsitikti kuro sistemos gedimų. Taip pat reikėtų galbūt paminėti, kad korozija nėra stiprioji pusė, šiuo automobiliu galbūt yra kažkiek pataupyta, tai jaučiasi, kadangi automobilis koroduoja, jaučiasi korozijos židinių didesnis kiekis negu ant panašios klasės automobilių. Iš elektronikos pusės taipogi galima pasakyti, kad tai nėra kažkas labai gero ir tvirto sukurta. Pasitaiko gedimų įvairių tiek elektrinių langų pakelėjai, tiek vairo stiprintuvas. Yra tekę susidurti, remontas nėra pigus ir stiprintuvo problema yra pakankamai dažna. Todėl prieš perkant reikėtų atkreipti dėmesį, ar vairas veikia tinkamai, sukasi lengvai, ar nėra kažkokių kompiuteryje klaidų ir elektronikos sistemos yra visos tvarkingos.
Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite followinti mūsų ir Instagram'e.